kovos su vėju niekada nelaimėsi, nes jis yra per daug stiprus, kad tu galėtum galinėtis. Kada pirmą kartą būtent jūroje ir pamačiau jėgos aitvarą, sužavėjo tuo, kad pridėjo dar vieną dimensiją, ne tik vandenį, bet ir orą, kadangi gali pašokti, gali paskristi, pasklęsti. Visko buvo ir aš dabar tą patirtim dalinuosi ir mokinu ir man iš tiesų labai smagu matyti, kada įvyksta pirmas praplaukimas, pirmas suvaldymas aitvaro, pirmi metrai nuplaukimo, žmogus euforijai būna. Tai perteikti kitam žmogui, tai man yra džiaugsmas. Tas malonumas, kurį patiri būtent žaisdamas su bangom, kada jos leidžia tiesiog nuvažiuoti nuo jos, užkirsti ją arba tiesiog su jomis būti, tiesiog plaukioti, tai vėlgi tokie nepakartojami įspūdžiai, kurie vėlgi turbūt iš principo niekada nesikartoja, tai visada yra kažkas naujo ir turbūt mane ir žavi. Bangos. Nebūna jos vienodos, tu turi įgauti pakankamai patirties, kad galėtum tai daryti, kad jūra apskritai įsileistų tave. Jėgos aitvaras moko planavimo, susitaikymo, paklusimo, kantrybės, tikslo siekimo. Gerai. Pačios geriausios kaitavimo vietos yra čia, yra Lietuvoje ir todėl aš čia ir esu, neišvažiuoju niekur. Tu kaituoji ir tiesiog imi malonumą, mėgaujasi, tu atsijungi nuo esamo pasaulio ir tu būni vėjagalvis. Tau prapučia galvą taip, kad tu išlipęs ant kranto gali kalnus versti naujus. Norai pildosi ir jeigu tik tai susitelki, kad nori kažką turėti, aš manau, kad tikrai tai taip ir įvyksta. Svajonės pildosi ir tik tai link jų reikia eiti. Vandenyje, kai aš esu absoliučiai laisvas. Galiu plaukti kur noriu, galiu skristi, galiu sklęsti. Tai užbūria.